Sveiki. Šį kartą truputį apie mokyklinį humanitarinį išsilavinimą, nes paaiškėjus lietuvių kalbos ir literatūros brandos egzamino temoms kilo tam tikras rezonansas. Žiniasklaida pakalbino du, kaip buvo pristatyta, žinomus ekspertus. Abu priklauso geriausia, kas mums nutiko svitai, o šita aplinkybė priklausimas tai svitai yra ne tik ekspertų atrankos kriterijus jau senokai, bet ir tiesus kelias į tapimą žinomų ekspertų srityje, su kuria dažnai neturi net nieko bendra. Čia turiu minti antrą iš dviejų pakalbintų ekspertų, Paulių Gritėną, kuris jai kai kuriems iš jūsų girdėtas, tikriausiai girdėtas, bet tikrai ne kaip literatūros ar filosofijos koks nors žinovas, bet kaip na, prasta užsakomąją publicistiką užsiimantis toks etatinis influenceris už Ingridas. Pirmoji to tarpu Elžbieta Banytė, na, iš tiesų dėsto mokykloje literatūrą, turi klasikinį išsilavinimą, tad taip, na, tam tikra ekspertė. Pasak šių abiejų kalbintų žmonių, egzamino temos liudija, kad lituanistikos programa mokykloje yra pasenusi ir labai žemo lygio. Skaitytojas to interviu tuomet stumiamas rinktis, kad arba pritarti tenka šiems kalbinamiems ekspertams ir kitiems panašiai kalbantiems, jeigu politiškai irgi remi oficialią liniją. Ir kartu, vadinasi, perėmė tokią tos dabartinės mokyklinės švietimo programos kritiką, kokią jie pateikia, tokiais pat pagrindais laikai esant bloga, arba kita alternatyva, tad, jeigu politiškai šitos linijos oficialiosios neremė, tinkamai alergizuoja į pavardes minėtų žmonių, tai tenka tapatinti su ta supeikta dabartinė mokyklinė švietimo sistema ir vadinasi gynybiškai reaguoti, teikti, kad viskas čia labai gerai, susierzinus atmesti tuo tą, kabutės, ekspertinį pakalbėjimą ir sakyti, o ko čia dabar kažkas kabinėjasi prie mokyklinės programos. Va, atsiranda tokia fiktyvi alternatyva, pasirinkimas iš dviejų, kuris yra būtent fiktyvus. Nes tokiu būdu skaitytojas yra ar klausytojas stumiamas nematyti, kad tie abu pasirinkimai, tiek atstovaujamas minėtų ekspertų, tiek sutampantis su mokyklinė švietimo programa, jie abu yra nevykę, o ta alternatyva pasirinkimas tarp jų yra netikras, nes jie tiesą sakant nesudaro vienas kitam alternatyvos. Jie nėra priešiški ar priešingi, bet veikiau remiasi abu tiek tą mokyklinį programa, tiek ši ekspertinė jos kritika remiasi, kaip pasistengsiu parodyti netrukus, tomis pačiomis pasaulė žiūrinėmis ir politinėmis priemlaidomis yra atitinkamai labai panašių iš tiesų, o ne priešingų literatūros supratimų ir jie abu yra blogi. Taip, sakyčiau, humanitarinikos būklė šiandien Lietuvos mokyklose yra iš tikrųjų labai bloga. Čia pritarčiau tiems ekspertams, nesvarbu, kad jie atstovauja man maksimaliai antipatišką politinę poziciją. Iš tikrųjų bloga ir iš tikrųjų tos egzamino temos yra tokios švelniai tariant nevykusios, bet ne dėl tų priežasčių, kurias nurodo minėti ekspertai, iš kurių vieno tai yra pusės ekspertinio statuso aš apskritai švelniai tariant abejoju, mažiau švelniai tariant visai nepripažįstu. Jų siūlymai kaip pagerinti tą švietimo esamą situacija iš tikrųjų tik pablogintų ją dar labiau ir niekiek nepagerintų. Taigi, kokios tos mokyklinės egzamino temos buvo šiemet ir kuo jos blogos? Kuo blogos pasak šitų ekspertų ir kuo jos blogos, manyčiau, iš tiesų? Iš viso jos buvo keturios, po dviejose kategorijose. Viena kategorija yra samprotavimo rašinys ir čia yra dvi temos. Viena iš jų cituoju, nuo ko priklauso asmens savivertė. Ir čia siūloma remtis vienu iš dviejų, arba abiem autorės, tai Baliu Sruoga ir Jurgu Kunčinu. Antroji tema samprotavimo rašinio egzamininė yra tokia. Ar žemdirbiškoji kultūra aktuali šiuolaikiniam žmogui?
klaustukas. Čia remtis reikia Kristijonu Donelaičiu arba Mariumi Katiliškiu. Ir literatūrinis rašinys, kur temos irgi dvi. Viena moters vaizdavimas literatūros kūriniuose, remtis reikia arba Šatrijos Ragana arba Antanu Škėma. Antra tema – visuomenės tobulinimo siekiai literatūroje. Atitinkamai remtis reikia Martynu Mažvydu arba Mariumi Ivaškevičiumi. Na, pasak ekspertų, temos pasenusios, čia pasituosiu Elžbietą Banytę, jis sako taip. Lygiai tokios pačios, kaip ir prieš 20 metų, turbūt ir prieš 30, nebejoju, kad apie žemdirbį ir seną žmogų lygiai taip pat sėkmingai žmonės rašė ir sovietmečiu. Šios temos liūdėjo, kad jokio proveržio nėra įvykę ir mūsų humanitarinė kultūra mokykloje yra labai žemų lygio, citatos pabaiga. Čia, aišku, aliuzija, kad tos temos kažkaip atsirado iš sovietmečio, jos yra savo specifika giliai būtent sovietinės, ne kokios kitokios ir tai tuo blogos, nes praėjo 30 metų pasaulis pasikeitė. Atitinkamai, tik iš karto taip, kad gerokai akivaizdžiau, kas čia blogai, komentuoja ir antrasis literatūros žinovas kalbintas žiniasklaidoje, Gritėnas, jis retoriškai klausia, sakydamas, kad trūksta šio laikinio konteksto šioms temoms, tai yra šio laikinio ideologinio angažuotumo, nes tai jis vadina šio laikinio kontekstu, kaip tai matysim. Jis retoriškai klausia, čia cituoju, ką dirbtinio intelekto, elektroninių cigarečių ir visur integruotų interneto amžiaus žmogus gali samprotauti apie žemdirbišką kultūrą. Jam jau net modernybės technologinis amžius sunkiai atpažįstamas ir labiau primena cyberpunk stilistiką. O čia pasamprotaukite apie kultūrą, kurioje dabartyje atstovauja tik nostalgija, abstraktų sentimentai ir archaiški simboliai ir rumšiškių muziejus. Norite kalbėti apie meilę žemelį, tęsė Gritėnas, tai leiskite rašyti apie šiuolaikines problemas, klimato kaitą, ekologiją, gamtinių sistemų išsaugojimą. Norit naujai Donelaitį užklausti. Formuluokite temą per kintantį laikų darbo supratimą. Citatos pabaiga. Šita, mano, ką tik pacituota retorinė tirada, ji puikiai atskleidžia ją išsakiusio žmogaus literatūros suvokimą, kuris dėmesio jis yra identiškas kaip tik sovietmečio suvokimui, kurio sovietmečio paliutrukui, tokiam paprastam, nes šiaip sovietmetį literatūrologų būta gerokai gudresnių, bet toks va, tipiškas propagandistas iš laikraščio būtų kaip tik labai identiškai savo loginę struktūrą ir savo prielaidomis pakalbėjęs, kaip čia mano pacituotas šiandien Gritėnas. Pavyzdžiui, galim nesunkiai rekonstruoti, ką jis būtų galėjęs sakyti ir palyginti tą rekonstrukciją su mano ką tik pateikta citata. Tas sovietmetinis politrukas būtų galėjęs sakyti ir tokių pavyzdžių galim rasti apščiai tuo metu žiniasklaidoje va, kažkaip taip. Jis irgi galėtų retoriškai klausti, pasipiktinęs ir nustebęs, kaip gali augantis naujasis tarybinis žmogus, ryšintis raudoną kaklaraištį, vasarą stovyklavęs ar tekę, samprotauti apie visiškai svetimas jo patirčiai buržuazinės 19 pasaulio liekanas. Kai aplinkui važinėjo troleibusai, klasinės įtaipos panaikintos, o Gagarinas kyla į kosmosą. Toliau jis galėtų pratesti taip, sakytų, argi nėra šių laikinių temų, pavyzdžiui, apie penkmečio planų viršyjimą, Amerikos imperializmo pavojų arba Bamo statybą. Bamas tai buvo tokia Baikalo Samūras magistralė, kurią vėliau sovietmečio labai energingai tiesiai komjaunuoliai. Taigi, ar negalėtų tas šiuolaikinis moksleivis, ar neturėtų jis, pavyzdžiui, rašyti apie Bamo statybą, į kurią dabar įsitraukęs visas mūsų šalies jaunimas. Va taip galėtų samprotauti to laikotarpio švietimo ir literatūros koks nors ekspertas. Ir, kaip matote, tai yra visiškai ta pati nuostata, ta pati pasaulėžiūra ir tas pats literatūros suvokimas, kurį cituoja šiandien įsivaizduojantis, kad labai kovoja su sovietmečiu ir atstovauja naujausią laiko dvasę, tas mūsų dabartinis ekspertas. Kitaip tariant, čia yra vizija literatūros ar samprata literatūros,
kaip politiką aptarnaujančio tokio publicistikos surogato. Publicistika šitoj vizijoje būtų kažkas tikrojo, adekvataus, kur na, tiesiog kalama vienis po vienies argumentais, kad va taip ir taip reikia dabar daryti, štai tai svarbu, štai tai gerai, jau tai neteisinga, taip negalima. Publicistika viską sako, vadinasi, tiksliau ir aiškiau. Tuo tarpu literatūra būtų matoma kaip pagalbinė priemonė publicistikai aptarnauti ir atitinkamai politiniam aparatui kaip kažkokia žemesnės prabos publicistika, kuri užuot visai tiesmukai aiškinusi, pavyzdžiui, kad štai klimato kaita, reikia kažką daryti, mažinti CO2 ir taip toliau. Literatūra, kuri tą pačią funkciją atliktų, tada na, tą darytų netiesiogiai, dangstytųsi metaforomis, įvairiomis siužeto slinktimis, išgalvotais personažais. Žodžiu, darytų blogiau negu tiesioginį propagandinį publicistiką. Ir būtų kažkas atitinkamai žemesnio rangų nei tiesmuka propaganda. Tai yra šitas literatūros ekspertų pristatomas asmuo. Iš tiesų, jis yra, jam literatūra kaip literatūra yra iš viso kažkas už suvokimo ribų, jis neegzistuoja, jis nežinau, kas yra literatūra, jis ją mato kaip surogatą, kaip pagalbinę priemonę indoktrinuoti visuomenę, šiuo atveju moksleivius, na ir apskritai visus mus. Jo supratimu, romanai, eilėraščiai yra rašomi tam, kad na, visuomenė būtų paauklėta geriau atitikti šiuo laikiniu politikų užsakytus tikslus. Na ir tas paauklėjimas būtų toks aptakesnis, įviniotas į kažką ir na, todėl netoks aiškus, netoks galbūt paveikus. Geriau jau, aišku, protingesniems žmonėms literatūros būtų apskritai pagal šią logiką neskaityti, o skaityti laikraščius, nes laikraštis yra tikroji knyga tokiame pasaulyje. Taigi, tos minėtos egzamino temos, būtent kaip jau sakiau, jos iš tikrųjų yra labai nevykusios, tik dar nepasakiau kodėl. Ne dėl to, ką čia joms prikišo Gritėnas, jokių būdų. Ne tuo jos nevykusios, kad esą paseno, ne tuo, kad jos atsieit sovietinės, ne dėl to, kad jos netitinka to įsivaizduojamo šiuolaikinio žmogaus, šiuolaikinis žmogus, aš sakau, kabutėse, tariamų patirčių, interesų ir poreikių. Tai yra ne tuo jos blogos, kad neseka laikraštienos ir nekrūpčioja su kiekviena aktualija. Nėra taip, kad šiuolaikinis žmogus ar šiuolaikinis moksleivis yra susidomėjęs tik dirbtiniu intelektu ir elektroninėmis cigaretėmis ir nepajėgus suvokti nieko kitą ir todėl jam nereikia parūpinti nieko kitą. Ne, jos visos tos temos yra išskyrus paskutinę tą visuomenės tobulinimo siekiai, kuri dar būtų, na, galima įsivaizduoti tokią rašinio temą, tik tai tas rekomenduojamas autorius Martynas Mažvydas, kaip visuomenės tobulinimo siekių literatūroje šaltinis, yra iš tikrųjų, na, labai nerelevantiškas, švelniai tariant, šiaip jau šokiruojantis pasiūlymas. Iš tikrųjų, na, nemažvydą dar reikia analizuoti, norint aiškintis, kokiu būtų siekiu tobulinti visuomenę arba ką reiškia tas tobulinimo norėjimas, kaip jis suvokiamas. Bet kuris distopinis šiuolaikinis romanas, kur kas labiau atitiktų šiuo atveju kriterijus siūlomos panagrinėti medžiagos, bet tikrai ne Martynas Mažvydas. Bet na, čia dar šita tema tokia dar įsivaizduojama. Tuo tarpu įmanoma, tuo tarpu kitos trys, na jos neturi nieko bendra nei su samprotavimu, nei su literatūra, nei nesuteikia progos atskleisti erudiciją ir jie pasinaudot, nei pademonstruoti kažkokius retorinius gebėjimus ar argumentuot. Jos yra blogos tuo, kad užkardo gyvą mąstymą, kad jos yra dirbtinės, fiktyvios, propagandinės, gimė kažkokio švietimo skyriaus funkcionieriaus galvoje, labai panašioje iš jų mūsų kalbintų ekspertų galvas, tik na, jų pažiūrų šiek tiek kitus. Nes šie minėtų ekspertų siūlomi gyvo mąstymo esą pavyzdžiai yra dar įkyriau propagandinė, irgi negyvė ir dar absurdiškesni. Ir dar labiau nesusiję su
tekstais, kuriais siūloma remtis arba susiję kažkokiais visiškai atsitiktiniais paviršutiniais santykiais. Sakyčiau, pati prielaida, kad šiuolaikinis žmogus yra toks uždarytas savo šiuolaikybėje ir privalo joje pasilikti, neperžengti, neiti į kitas epochas, kitas visuomenės, negalvoti apie nieką kitą, tik tai apie tai, kas čia ir dabar, pasak laikraščio ir televizoriaus aktualu. Prielaida, kad va šiuolaikinis žmogus yra toks šiuolaikinės epochos, kabutėse, geto gyventojas, kad jis neįgalus kitų visuomenių, kitų laikmečių, kitų kartų, kitų socialinių sluoksnių ir charakterių patirčiai, negali panirti į vieną iš jų, negali matyti situacijos personažų nepanašaus į save akimis, kad jis ne tik neįgalus tam, bet jis dar ir privalo sąmoningai užsirakinti nuo tų kitų galimų patirčių, skaitydamas tik tai tai, kas esą atitinka jo dabartinį socialinį profilį, gimimo datą ir panašius parametrus. Va pati šita prielaida apie tokią skaitymo situaciją ir paskirtį, ir apie tokią šiuolaikinio žmogaus kabutėse sandarą, pati šita prielaida yra iš esmės priešinga tam poveikiui, kurį psichikai daro literatūra, jo skaitymas, gera literatūra, išsilavinimo siekiama ne tam, kad gautum gerą darbą ir desnį atlyginimą, čia šalutinės funkcijos, o tam, kad iš esmės nebūtum tuo kabutėse šiuolaikiniu žmogumi uždarytų savos epochos narve, kad pamatytum visko, kiek tik įmanoma daugiau, kad nugyventum daugybę gyvenimų aprašytų knygos jau ne tik savo vienintelį, kad būtum visą eilę šimtais tūkstančiais personažų skirtingų asmenų, kad galėtum save įmesti bet kurią kitą situaciją ir vadinasi ją suprasti atitinkamai, tai tam ta literatūra yra rašoma ir skaitoma, kad sukurtų čia ir dabar peržengiančią sąmonę, o ne kad kabutėsi šiuolaikiniam paaugliui arba šiuolaikiniai moteriai, nežinau, kas tuo vadinama, arba šiuolaikiniam pensininkui papasakotų apie kitus tokius pat kaip jis, nieko nuo jo nesiskiriančius, bendramžius gretimam kambarį. Jeigu interesas tik papasakoti apie kitus tokius pat kaip tu, tai tam nereikia skaitymo vertų knygų skaityti. Tam geriau tiesiog nueiti į tą gretimą kambarį arba į Instagramą ir pasidaryti. To pakaks, jei tik toks interesas. Kaip tik nuo šito gelbsti literatūrą, žmonės bėga į literatūrą nuo tokio pasaulio, kuris yra gretimam kambarį arba už lango, arba tam, kad galėtų jį geriau suprasti. Jeigu šito intereso nėra, jeigu viskas visiškai asmo sutampa su tuo, kas yra aplinkui jį, su savo socialiniu vaidmeniu, su jam primesta vieta, tai jis pagal apibrėžimą yra būtent neskaitantis ir neįsilavinęs. Todėl, kai literatūra siūlo mąstyti, kai literatūros pamokos mokyklinės šiuo atveju siūlo taip skaityti knygas, kad būtum aprūpinta iš esmės laikraštinėmis aktualijomis ir tavo amžiui bei socialiniam profiliui deramais susėmimais, tai priešinga išsilavinimo funkcijai, tai yra kažkas kita nei literatūros pamokos, tai yra politvalandėlis, taip vadindavosi sovietiniais laikais ar kažkas panašaus. Tai va, tik tai ta sąmonė, kuri yra pajėgi suvokti dabartį kaip specifinę, kaip skirtingą irgi kažkuo nuo kitų epochų, tik taip jinai gali atsirasti, tik taip per kartu atotrūkį, pagebėjimą sužinoti, kaip galvojo ir galvoja kiti žmonės kitose vietose, kitose laikuose. Jeigu tos prieigos nėra, tai dabar ties atrodo tiesiog tikrovė ir įmama galvoti, kad viduramžiai baigėsi prieš 20 metų. Turbūt nereikia komentuoti, kad toks žmogus yra absoliutus mažaraštis, rimtai galvojantis, kad nebe viduramžiai, į viduramžius jiems sutelpa viskas. Viskas, kas pasibaigė prieš kelis dešimt metų. Tokia
tokia sąmonė yra tiesiog nešama tos laiko bangos, sutampa su juo neproblemiškai, nesupranta nieko, kas vyksta, ploja viskam, kam ploja garsiau šaukiantis ir pastebimesni ir solidžiau atrodėjantys veikėjai, bado pirštais ir šaipos iš visko, kas yra jam parodoma kaip nepatrauklu, nesugeba rinktis, nesugeba galvoti, nesugeba nieko pastebėti. Tai va skaitoma tam, kad tokiu netaptum, o ne kad taptum. Tuo tarpu tiek dabartinė mokyklinė programa, tiek tuo labiau šie mano minėtų ekspertų kritiški pasiūlymai ją pakoreguoti, kaip tik numato iš esmės priešingus tikslus negu tie, kurių visada siekta įsilavinimo. Skaitoma paprasčiau tariant tam, kad netaptum tokiu, kaip šis gritėnas užaugęs, kad nedudentum kaip tuščias skardinis būgnas, kurį tranko visokie politiniai laiko dvasiaus kumščiai, nebūtum tokiu. Žemdirbiška kultūra viena iš tų temų, ar ji gali būti aktuali šiuolaikiniam žmogui? Na, pirmiausia, ta žemdirbiška kultūra, kabutėse, ji kažkada tapo mokyklinio rašinio tema ne dėl sovietmečio. Sovietmetis nebuvo žemdirbiška kultūra. Jie būtent tais laikais veikiausiai įžengė į mokyklinės programas ne dėl politinio kokio nors užsakymo partinio iš viršaus ir ne dėl marksizmo, leninizmo įtakos, o veikiau tautiškai nusiteikusių rezistentų pastangomis. Ir jie yra neliteratūrinė taip pat kaip ir tematika apie klimato kaitą. Jie yra tam tikra naiviai politinė. Ir panašiai tuos dabartinius pakaitalus tematinius, kaip kad elektroninės cigaretės, aktualijų pavyzdys arba dirbtinis intelektas. Šita tema bloga ne tuo, kad dabar nebeaktuali, nes tai numato, kad kažkada aktuali buvo. O kad ji tiesiog neturi referentų ir jo niekada neturėjo. Ji liūdė nesupratimą. Taip pat tos praeities lietuviškos literatūros, nes ji niekada nebuvo žemdirbiška. Nėra, kad visas 20-as amžius buvo kažkokia žemdirbiškos kultūros manifestacija, baigėsi jis, dabar jau 21-as ir mums nebeaktuola apie tuos žemdirbius kalbėti. Ji nebuvo žemdirbiška. Minimas kaip šios temos šaltinis Donelaitis, Donelaičio metai, na, čia tiesiog kuriozas, kad jis laikoma žemdirbiškos kultūros pavyzdžių, nes Donelaitis, priminsiu, tai yra nevalstietis, kuris tiesiog ką mato tą prašinėją, ne kažkoks folkloro atstovas ir net nerinkėjas. Donelaitis yra protestantiškos etikos atstovas pastorius. Metuose jis iš esmės vadovaujasi Koheletu, Ekleziastu, Biblija. Tam tikrų būdų interpretuota. Tai nieko bendra neturi su valstietiška žemdirbiška kultūra, nei jos parašyta, nei ją reprezentuoja. Vėlesnė lietuviška literatūra apie kaimą, kaip kad Granausko ar kai kas Marcinkevičiaus, tai yra ne, kaip pavadina ją gritėnas, abstraktų sentimentai, kas irgi kurioziška, nes abstraktų sentimentai, jie tokie ten būtų, tai yra kas tik norite, bet nežemdirbiška kultūra. Abstraktumas šiaip jau yra priešybė to, ką numatytų savoką žemdirbiška kultūra. Bet ten nėra jokių abstrakčių sentimentų, tai yra postmodernizmas iš esmės, tai yra liūdna arba ironiška urbanistinės, industrinės kultūros reakcija, būtent vėlyvo sovietmečio kaip ultramodernios visuomenės tuo metu reakcija į nostalgišką, apmastantį pačią tokią modernybę kaip epochą ir jis sukurta ta literatūra. Jokių būdų nežemdirbių ar valstiečių, tai nėra kažkokia folklorinė liaudės kūryba, tai yra netgi labai miestiečių įsilavinusių žmonių tam tikras maištas prieš industrializaciją, tai nieko bendro neturi su žemdirbiška kultūra. Kita iš minėtų temų, moters paveikslas, irgi vertinant Škėmą arba Šatrijos raganą, kurie siūlomi kaip šaltinis analizuoti tą moters paveikslą jų literatūroje esantį. Na,
vertinti šiuos autorius ir jų kūrybą pagal tai, koks ten moters paveikslas pateiktas, irgi yra kurioziška. Pirmiausia, taip jie pateikia būtent modernų paveikslą, nes čia kritikai įvairūs, įskaitant minėtus, piktinosi, kad štai kokia seniena, argi tai šiuolaikinės moters paveikslas, na taip, šiuolaikinės, ne archaiškos, tik tai ne visai tokios kaip dabar televizijoje. Bet tai yra visiškai šalutinis tų tekstų produktas. Vertinti pagal tai yra tokia pat kvailystė, kaip rašyti rašinį temą Ruso paveikslas Čechovo kūryboje ar dar kažką panašaus. Ne tuo šie autoriai yra geri ar blogi, kad teisingai ir neteisingai, gražiai ir negražiai prašo rusus, vokiečius, moteris, vyrus ar dar ką nors. Ne dėl to jie skaitytini ar neskaitytini, ne dėl to jie pelnytai ar nelaikomi klasikais. Tokių temų palinkimas yra visiškai nusukimas dėmesio nuo to, kas tuose knygose vertinga. Jeigu iškėmas skaitomas dėl ten esančio moters paveikslų, tai jo skaityti nereikia, nesvarbu, koks ten paveikslas bus iškapstytas. Ir nieko nereikia skaityti tam, kad mes surastume ten kažkokį moters ar vyro ar vaiko ar dar kieno nors paveikslą. Taip pat ir dievų miškas parašytas, ne tam, kad mums paaiškintų, nuo ko priklauso asmens savivertė. Čia šitas nuo ko priklauso asmens savivertė yra trečioji tema iš tų minėtų keturių, irgi siūlomas šaltinis dievų miškas būtent. Tarsi tai būtų apie asmens savivertės pagrindus. Žodžiu, taip, mokyklinė literatūrinio švietimo būklė tikrai yra labai prasta ir tai matosi iš tolo plika akiminė išanalizavus kruopščiai programų ir mokymo procesų, nesusiduriant tiesiogiai, kaip kad aš nesusiduriu su tas rytimi, bet matosi iš tolo iš ko, tarkime, tipiškas dabartinės humanitarinės specialybės, būtent humanitarinės studentas, pirmakursis, jis raštu mintis dažniausiai formuluoja ir bemaž kaip pirmokas, naiviai ir negrabiai, primityviai, neretai daro po 3-4 gramatinės klaidas sakinyje. Būna ne tik, kad neskaitęs, bet negirdėjęs net pavardžių, negirdėjęs, kad tokie egzistuoja žymiausių klasikų, tarkime, Prustas, Hesė, Čechovas, Rimbo, Bodleras, Brodskis, Brechtas, Virginija Woolf, Salmanas Rushdie, jis išpučia akis ir sako, kas tokie? Jis negirdėjo. Tai tokia yra tipiška šiuolaikinio humanitarinio išsilavinimo vidurinio būklė tarp žmonių, kurie ateina į universitetus. Manau, tai yra pakankamas pagrindas sakyti, kad na, katastrofiška. Nuovoka apie literatūrą, o jeigu jį neperžengė mokyklos lenkščio, nebuvo kažkas daromas savarankiškai, jį apsiriboja dažniausiai neproporcingai vien tik lietuviškais autoriais ir tų lietuviškų autorių tarpe propaguojami dėl įvairių politinių priežasčių ar dėl inercijos dažniausiai blogesni geresnių sąskaita. Na ir šiaip mokykla panašiai į koncentracijos stovyklą įvairiom prasmėm, mokymosi procesas tampa mechaniniu testų, neretai absurdiškų pildymų, būtent kada ne matematika, o literatūra virsta tokių testų pildymų ir teksto suvokimas tikrinamas testais ir reikalavimo pademonstruoti atmintį vadovėlinėms klišėms, tai nieko bendro neturi su literatūriniu išsilavinimu, yra veikiau ne tik, kad nesusiję, bet jo priešybėje greuna sąlygas jam. Gabesnis moksleivis tą gerai perpranta ir atpila tas klišes viską, ko reikia, kreivai šypsodamas, su panieka visiškai pagrįsta, maždaug sakydamas, šito iš manęs norite, nu, tai gerai, prašom, parašysiu, kaip norite. Mokykloje vis išmoksta ne literatūros ir ne retorikos, o to, ką visuomenė, mūsų dabartinė visuomenė vadina išsilavinimu. Tai yra, sužino, kad ši mūsų visuomenė išsilavinimu vadina intelekto ribotumą, kritinių mąstymų naivumą arba klusnumą ir inerciją. Ir yra pasirengus padaryti iš esmės viską, kad sužlugdytų moksleivį, jeigu jis neapsimes, kad visą tai mato ir nesitaikstys. Ir kad jo vieton pasodintų tą apsimetantį beproblemiškai ir nepastebinti nieko negabų, į kurį įgalins visokiausiais papildomais kursais dislektikams. Ir kuris, aišku, džiaugsis savo netikėtais pasiekimais ir nieko nepastebės. Tai keisti situaciją, aišku, kad būtina ir norinti tą padaryti, tarkime, politinė partija turėtų suformuluoti aiškę viziją, pavyzdžiui, ką daryti su mokyklinio švietimo programa.
kaip konkrečiai pasiekti, kad to nebūtų taip, kaip dabar yra. Antroji, Lietuva šiaip jau yra už programoje minėta, kad na, mokymosi namuose įgalinimas, delegavimas švietimo funkcijų norinčiams jį organizuoti įvairioms nevyriausybinėms organizacijoms, kaip kad įskaitant religinės bendruomenės, taip pat už deformalizaciją, už šalinimą mechaninę atmintim pagrįsto mokymosi ir testinio pavidalo už duočių keisti, tai gyvų kontaktų, laisvų tekstų, laisvų pokalbių. Tačiau valstybinė švietimo programa, aišku, turi numatyti tam tikrą kanoną, tam tikrą minimumą, bazinį, kuris numatytų, kas sudaro, kas turi sudarytą bazinį Lietuvos piliečio humanitarinės socializacijos minimumą, kad jo neuždarytų toje vienadienį laikraščių šio laikybė, bet ir neseltų su juo taip, lyg dabar už lango būtų 1923-ieji. Reikia kažkokio literatūros kanono, kas iš tiesų skaitytina privaloma tvarka, o kas neprivaloma. Viskas, kas neprivaloma, kas rekomenduojama palikti ne valstybiniai prievolė, o būtent kitiems švietimų įsimantiems institutams ar institucijoms. Taigi to kanono tiesiog nėra, arba tai, kas yra, yra visiškai netikęs, pasenęs iš tiesų, bet pasenęs ne ta prasme, kurią čia šiandien minėti kritikai įvardino. Ir todėl šita tema yra iš esmės atvira. Jie reikėtų tiesiog susitarti iš naujo dėl kanonų, išdiskutavus tą temą, kodėl įtraukti šitą, kodėl neįtraukti ano, kas svarbiau, kas po ko, kodėl vieni ar kiti tekstai ir autoriai yra priklausantys tautos bazinės socializacijos pagrindams, kodėl kitus galbūt verčiau pamiršti arba prisiminti tik kaip istorinį nutikimą, bet ne kaip kažką verto nuolatos liaupsinti. Taip pat reikėtų išsamių studijų, kaip realiai mokykloje veikia to ar kito teksto skaitymas, bent jau liudijimų, kaip iš tiesų patiriama ir kaip atrodo tas vienas ar kitas kūrinys, būnant šiuo laikinės mokyklos moksleiviu. Čia būtų darbas tiesiog daugybė žmonių, kurie vienaip ar kitaip susiduria. Pedagogai, literatūros specialistai, vyresnių klasių moksleiviai, būtent jie pirmiausia gali pasakyti, kaip realiai yra, kodėl blogai, kad yra, turbūt absoliuti dauguma sutiktų, kad yra kažkas labai negerai, daugiau ar mažiau. Todėl norėčiau pakviesti tiesiog turinčius pasidalinti nuo patirties ir informacijos ir idėjų, padėti antrai Lietuvai suformuluoti pageidautino mokyklinio literatūrinio kanono viziją. Parašykite mums tiesiog, jei turite tokių idėjų ar žinių, info@antroilietuva.com. Na ir žinoma, pasiūlykite savo politinę narystę partiją, jeigu norite, kad būtų šansas šitą viziją imtis įgyvendinti. Susitiksim po savaitės.